Pametinukai. Pastaruoju metu aplinkui tiek daug šeimų, kuriuose brolius ir seseris teskiria vos vieni metai. Kaip tokius pabiručius išvesti į lauką, kaip migdyti, kaip su jais susitvarkyti? Man tai atrodo labai sudėtingas darbas. Gimus pirmagimiui, daugelis tėvų ilgai nelaukia, planuoja ir antrąjį vaikelį. Augindami pametinukus, vienu kartu išgyvens visus tėvystės džiaugsmus ir rūpesčius. O vaikams paaugus, jauni tėveliai vis dar pilni energijos, tęs savo karjeras. Mama Birutė augina 3 vaikus. Beveik 7 metų vyresnėlę Ugnę ir pametinukus, 1/3 Margaritą ir 1/2 Povilą. Vaikai didelis džiaugsmas ir tikrai nėra didelio skirtumo, ar jie pametinukai, sako mama Birutė. Mes juos planavom ir taip sąmoningai sugalvojom, kad tas tarpas kuo mažesnis ir kuo ten greičiau ir vienu kartu. Ir jiems smagiau bus, ir mums galų gale, turėsim pilną šeimą, bet dabar jau galvojam, kad gal ir 4 reikės. Kad ir kaip bebūtų, iš karto auginti 2 ar daugiau mažylių nėra lengva. Reikia pagalvoti ir be abejo sugebėti abu pamaitinti, išmaudyti, užmigdyti, su abiem pažaisti, kartu išeiti į lauką. Juolab, kad pasivaikščiojimai lauke daugeliui pametinukus auginančių mamyčių tampa tikrų iššūkių. Galvojam, gal 2 vežimai. Bet jie turi tokį didelį labai rėmą ir vat, jeigu bagažinę nori įtalpinti, tai automatiškai yra diskomfortas, jau reikia erdvesnės bagažinės ir panašiai. Tėvelius auginančius pametinukus ir patiriančius sunkumų ieškant tinkamiausio vežimėlio, puikiai supranta parduotuvės vaikams EU atstovas. Yra jau daug gamintojų, pagalvoja, yra apie pametinukų problemą išeiti lauką, šiaip pasivaikščioti, ir yra jau keletas priemonių sugalvotų, kaip palengvinti tą išėjimą. Tai yra vežimėliai, kurie pritaikyti 2 vežti vaikučiams arba vienam tuo pačiu metu. Taip pat yra nešioklių, kur galima vieną vaikiuką vežimėlyje, o kitą užsidėjus ant savęs ir nešti. Arba yra taip pat tokie laipteliai, pakilėlės vadinamos, kur kabinasi prie vieno vaiko vežimėlio ir vyresnysis tada stovi ir prisilaikydamas irgi važiuoja ir neina, ir taip jam būna lengviau. Pasak parduotuvės vaikams EU atstovo, bėda galbūt ta, kad tėveliai anksčiau nepasidomi prekių pasiūla. Mano, kad sugebės susitvarkyti su 2 vežimėliais, o galbūt vaikutis jau gerai vaikščios. Nepavargs ir jam iš viso vežimėlio nereikės. Kągi daryti? Ką rinktis, kad būtume tikri, jog neišmetėme pinigų į balą? Ateiti su vyresniu vaikučiu, pabandyti vieną pakilėlę, pabandyti vežimėlį, pabandyti nešioklės, apžiūrėti, pasilyginti ir tuomet kartu galime priimti tiesiog sprendimą, kas būtų jums tuo momentu, tuo laikotarpiu geriausia. Taigi ragintume visus pametinukus planuojančius tėvelius anksčiau pasidomėti sprendimais, kurie palengvintų jų dalią. Na, o dabar grįžkime pas mamą Birutę ir paklausykime, ką jį pasirinko – nešinę, pakilėlę ar vežimėlį. Užkliuvo už akių būtent Phil ir Ted, tas vežimas. Ant tokio standartinio vežimo rėmo padarytas va toks sprendimas 2 vaikams. Realiai, tu gali išeiti žymiai mobiliau kažkur tai į lauką, į prekybos centrą ar kažkur, jeigu kažkas užmyks ar kažkas, nereikia labai derintis prie jų dienotvarkės. Dabar Margarita rečiau sėdi vežime. Tai jisai tarnauja mums kaip vieno vaiko vežimas. Galima pavažinėti ir po miškelį, ir po kažkokią purvinėlį, ir neapsitaškys taip labai, nes yra, tarkim, purvasargiai tokie, kur vat irgi, tiesiog elementariai nesitaško ir apsaugo. Vat. Mama Birutė jau šiek tiek papasakojo apie vežimą, kuris idealiai atitinka ir netgi pranoksta jų reikalavimus. Taigi plačiau apie šiuos vežimėlius paprašėme papasakoti oficialios atstovės Lietuvoje parduotuvės vaikams EU darbuotojų. Naujosios Zelandijos gamintojas Phil & Ted's sukūrė ir vysto pasaulyje pametinukų vežimėlių seriją. Tai yra populiariausi pasaulyje vežimėliai. Nesvarbu, kokio amžiaus skirtumo vaikai yra, mamytė gali vienu metu važiuoti su abiem vaikučiais į lauką, nesvarbu ar metai, ar 4 metai, ar naujagimis ir 3 metukai. Vežimėliai Phil & Ted's sveria tiek pat, kiek ir vieno vaiko vežimas. Užima nedaug vietos, susilankstyti juos galima viena ranka. Jie labai tvirti ir atsparūs, jais galima vežti net iki 40 kg svorio. Atlenkus sportinio vežimėlio nugarėlę, gaunasi visiškai lygi padėtis, kur pritaikyta vežti naujagimiai, o papildoma sėdynė tuo metu keliauja ir prisitvirtina viršuje, kur skirta vieta yra didesniam vaikui. Kai mažylis paauga, mamytė labai lengvai gali tą vežimėlį transformuoti į
vežimėlį su dviem sėdimom dalimis. Pagrindinė pametinukų vežimėlio mintis yra tokia, kad su tuo vežimėliu gali lygiai taip pat lengvai išeiti ir su vienu vaiku čia, jeigu kitas lieka namie. Tiesiog neįmama tuo metu papildoma sėdinė ir vežimėlis važiuoja į lauką kaip vienam vaikui pritaikytas sportinis vežimėlis. Phil & Ted's vežimėliai yra 6 skirtingų modelių, tačiau kiekvienas turi pripučiamus ratus, kurie užtikrina minkštesnį vaikučių vežimą ir pasižymi ypatingų manevringumu. Abi sėdimosios vežimėlių dalys turi stogelius. Pagrindinį stogelį galima nulenkti į priekį ir apsaugoti vaikiuką nuo nepalankių oro sąlygų – saulės, vėjo ir lietaus. Šie vežimėliai iš tiesų gali palengvinti tėvelių, auginančių pametinukus naštą. Mūsų laidos herojė, mama Birutė, viena iš pirmųjų išbandžiusi šį vežimėlį. Kaip pati sako, nie akimirką nesudvejojo savo pasirinkimu. Kaip jau įprasta pas mamą heroją, atkeliavome su dovanomis. Birutė, mūsų laidos draugai, parduotuvė vaikams.eu, dovanoja jums dar prieš šito puikaus vežimėlio, tai apsauga nuo lietaus. Tai bus, turėsit jau pilną komplektą ir smagaus važinėjimosi bet kokiu oru. Pabaigoje norisi pacituoti mamos Birutės žodžius. Žinau, kad yra žmonių, besiskundžiančių, kaip sunku auginti pametinukus, o mums nesunku, nes viską, kaip ranka nuėma, pamačius, kaip tiems mažiukams smagu kartu aukti. Taigi reikia tik paieškoti, sprendimų tikrai yra, juk patarlė, kas ieško tas randa, ne iš piršto laužta.